Sikkas, elgi, sveiki visi. Gerą vakarą ir tas augalas viešpats. Jezu, ką reiškia? Aš, aš jau... tapau pamaldus vandeniu. Aš taip buvau, bet tas liepda uždėti. Tai gerai. gerai. Malonu girdėti. Mhm. Nu, ką. Pradedam bent nuo šiokio tūko gerų naujienų. Gerai. Okay. Bet pat bus blogos. Taip, tie jie. Na gerai. Būs negera laida, bet ką daryti? Aš, aš, aš nekaltas, kad yra taip. Taigi atsiraportavo Putinui šią savaitę ten kažkoks tai vicepremjeras ar kažkas tai tokio apie tai, kokiam stovi ir Krymo tiltas. Labai geros žinios. Vienu žodžiu, iš tų, kur buvo nugrūvę tie tilto praliotai. Jo, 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 nu, pavadinkime, ruožus, jie yra lietuviškas terminas, aš jį vis laik pamirštum. Mhm. Žodžiu, tie tie atkarpos, mhm. o, jos buvo tarsi iš, iš nuotraukų kaip ir trys kritusios, mhm. dabar po visų tvarkimų paaiškėjo, kad reikės keisti keturias, reikės daryti iš naujo visas. Mhm. Tai viena gera žinia, tai yra antro gera žinia, kad paaiškėjo, jog gletesanti juosta eisma, kuri atrodė kaip ir tokia visai nieko, ji mhm. tai taip pat yra pažeista. Ir buvo tokia, kad tvarkyti šitą pirmą juostą, reikės ir antrą juostą tvarkyti. Ir mhm. dar girsti žinia dėl geležinkelio tilto dalies. Nes kaip ir buvo šnekama, kad po ilgo degimo ir paskui laistimo šaltų jūros vandenų šitas gališbetonis pakeitė savo savybės. Mhm, deformavos. Jo, de, ar deformavos, ar kažkas kitas pasidarė. Vienu žodžiu, vienos to dalį reikės dvi ar tris atkarpas keisti. Mhm. Ir vienu žodžiu, pilnas sutvarkymas šito malonumo nusitęs kažkur tai iki kitų metų. Pagal, pagal ankstesnių kazą reikėjo iki Liepos pirmos baigti. Dabar kalbama, kad pilnas tilto atkūrimas bus kitų metų gruodį. Aš sakyčiau, tai yra puikiai žinia. Mhm. Ypač turint galvoje, kad ilgiausiai bus atkurinėjama gelžinkelio dalis, o kadangi ją atkurinėti, tai reikš šimtas antos gabalus, vadinasi, kita ant antroji gelžinkelio juosta periodiškai bus, bus užimta remontiniais traukiniais. Mhm. Ir judėjimas karinių krovinių per, nu, ne vien karinių, bet, bet mūsų rausi kariniai, tai yeah. bus gerokai sutrukdydytas. Na, okay. prasme, logistika Krymo ir kartu visos karaskono grupuotės yra labai, labai smarkiai sugadinti ilgam laikui. O jeigu čia geriausia žinia yra ta, kad tai gali pasikartot bet kada? Oi, nu galbūt ne bet kada, bet tai gali pasikartoti. Aišku, jie tenėmėsi visko, ką įmanoma saugumo prasme, bet, žinai, prieš tai irgi buvo labai saugus jis atrodo. Nu, taip. Neaišku, paprastai rusai po to, kai juos gerai išsantikiavo, vadovybė kažką tai padaro, suprantate, bet tam kartu. Taip. Aš taip įsivaizduoju, kad ukrainiečiai, kurie užsiminėjo šito dalyko anksčiau, dabar sėdi ir laukia, kol tenai viskas aprims, uh -huh. kol vėl visi įsitikins, žinai, kad čia viskas yra mužnai, хаholai tenai nepraeis, ne uh -huh. o paskui praeis. Ne. Čia, čia, kai sakoma, čia pusė geros žinios ir antroji geros žinios, jis antroji dalis geros žinios yra kažkas panašu iš. Daugybės požymų, kad vis tik tai Hersona rusai ruošiasi palikti. Tai labai prieštaringi eina dalykai. <coughs> Taip, suprantant, eina jų labai daug, bet vis tik tai. Pirmiausia, vietiniai žmonės patvirtina tame tarpį filmuoto medžiagom, kad uh, labai daug rusų blokpostų ir šiaip karinių įtvirtinimų, kurie anksčiau buvo Hersona, yra apleisti jau. Mhm. Iki tokio lygio apleisti, kad uh, vietiniai jau tiesiog patys uh, išsirenka statybinėme medžiagom iš nebūsius rusų blokpostus. Mhm. Vadinasi, jie, jie realiai yra, suprantu, paliekami. Bet yra kita teorija, kad ten persirengia civiliais ir Ždanos nebejoja, kad kai prasidės Khersono mūšis dėl Khersono, tai tie rusų kareivos persirengia civiliais bus Rusijos propagandos pateikti kaip vietiniai gyventojai, kurie nenori Ukrainos okupacijos. Matai, čia yra šitas dalykas niekam neįdomus. Na jo, bet, o, fakt, bet tai gali būti jie, faktas, to. kad ten realiai yra tiesiog Ži, persirengia. Gal ten ir bus, gal nebus. Aš manau apskritai, kad kaip po tokio mūšio dėl Hirosono praktiškai nebus. Uh -huh. Jis tiesiog, kaip ir, ir kiekviena normali atvirtovė, senais laikais paims apsiaustimi. Uh -huh. De facto tai yra apsiaustas, apsiaustas miestas, kuris yra a, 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 po to, kai ir Krymo tiltas veikia a, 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 trešdalių pajėgumų. Uh -huh. Ir ledas. I, tai ka, ir tu bus a, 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 ledas. Ir tu bus. Ledas. Ir pastovi daug žomos perkilos visos, kurios ten yra. Uh -huh. Tai yra vadinasi, aprūpinti normal, normaliam mūšiu Hirosono miestą yra nerealu. Gali, Žinai, čia priklausys nuo žiemos šalto, o ten viskai pietus nepamiršk. Bet tą ledą galima pereiti. Įsivaizduoti, kad ten būtų ledas, kurį galima pereiti arba pervažiuoti mašiną, man, man sunkiai įsivaizduoja. Nelado, aš žodžiu. Ne, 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 ne. Ir, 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 ir ne. Sartų lenktynės. Jo, ja, ne, ne šitas dalykas. Man atrodo, kad panorama. No, okay. Na, okei. Bet yra tas dalykas, kad realiai visavertiškai ginti hierosomai tiesiog nėra pajėgumų. Mhm. O, ir skaičiuojame, kad anoj pusėje, ta prasmenau, dešinėjam krante, tai yra paskirsono miestas, yra aplinkų ten ta grupuotė, tai skaičiuoja iki 20 tūkstančių žmonių, tai yra 15-20 tūkstančių. Kad tokie kiekis, suprant, stabiliai aprūpinti per esamas perkelas, na, tiesiog nerealu. Ta prasme, jie gali sėdėti ramiai, žinai, tenai kol kas valgyti, žinai, ir pašaudyti. Bet jeigu prasėdė, aš turmas, suprant, jų neišlaikyti. Mm. Medicina gyšvedė irgi iš to iš donos pusės. Mm, Taip. Jo. Jis čia pasako viską reiškia. Ja. Ir plus, dabar šitie palidovai fiksuoja, kad paliai kairį į Neprokranta yra kasami apkasinų ir sudaromos tvirtinimų linijos, o tam arčiau Krymo pusės. Va čia. Žiūrėk, bandys per kopą mažiausiai dalyvaisti, kad būtų per išaiko prieita. Va čia. Kai aš šiuo vietu irgi daryčiau. Čia jums prestižiai. Čia, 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 čia tam žemėlapyje yra, tiesiog pažinote, tos vietos, iš kur, kur buvo daug rusų, iš kur jie dabar išvesti jau yra. O legendinė Čirnabaiev, kam ten jau, jau, jau praeitą savaitę buvo, Greta mhm. Stepanievka esanti, Blozerka, paskui vaši čia, va, kur tas išsikėtojimas nepro yra, čia buvo didžiuliai, suprant, rusų sandėliai, tvirtinimai, bazės ir panašiai. Mhm. Viskas iškraustyta. Mhm. Realiai, tvirtinimai dabar statomi yra aplink. <kliūkų> Терлейком я плінкнув я як